Labas rytas, atsibudau, iš tikrųjų tai žiauriai prastai miegau, žiauriai šalta buvo, šiandien prognozavo 2 laipsnius naktį, tai jo, tai žodžiu, tai ganėtinai sunki naktelė buvo, bet šiaip netaip išsibėgojau, tai dabar reikės patruputį pakuotis, valgyti ir įdėti. Ir nežinau, ar girdisi, bet vėl linoja. Palikau stovyklavietę su savo naujaisiais draugais Karlu, Laura ir šuniuku Vini ir traukiu kelią, rampą. Tik susiruošiau jau pakuotis palapinę ir kaip dėjo lietus, tai ir palapinė liko šlapia, ir aš likau šlapias ir gavosi totalinė sąmonė. Nes principe būčiau tiesiog palaukęs 5 minutes ir būtų praėstas lietus. Dabar viskas yra šlapia. Tai jo, aš aišku apsirengiau visą aprangą, tada nustojo lyti. Aš jau pradedu tokią teoriją išvesti, kad man tiesiog reiktų nenusirengti tos aprangos nuo lietaus ir tada niekad nelytų Škotijai. Tai va, nu bet anyway, judame į priekį. Žiūrėsim, kas čia per dieną. Kaip sakiau, šiandien neturėjo lyti. Škotijoje kažkaip tai Ukrainos vėliavų nelabai matosi, bet va šitam kaime trečia va tenai labai mažytė, bet kabo. Tai va tai labai kažkaip įdomus ukrainietiškas kaimas matyti. Oi, ką tik iškutį pamačiau nubėgant. Tai va tai, nežinau, nu iš tikrųjų gal kažkiek liūdna, kad to tokio palaikymo bent jau matomo akimis. Nelabai čia jaučiasi. Ir realiai jis yra toks menkas, kad netgi galėčiau teikti, jog tie, kas pasikabinę, greičiausiai patys yra ukrainiečiai arba turi kažkokių tai šeimų, draugų ir panašiai. Tai yra ant tiek nedidelis kiekis. Na, bent jau mano pravažiuotais keliais. Matėte ketvirtą. Dabar net sudvejojau, gal aš tiesiog jų nemačiau, gal reikia atidžiau žiūrėti. Nuo šiol įtemsiu akį ir raportuosiu. Truputėlį pradeda įgrįsti man šitas oras. Vėl visą dieną debesuota. Tai lyja, tai nelyja, tai lyja, tai nelyja. Toks jausmas, kad iš Škotijos staiga patikau kažkur tai prie Mirtingonių. Toks grinai va Tvarienos miškai. Gal truputėlį kalvelės didesnės. Būtų neblogai Tvarienos iki namų netoli. Šiandien būčiau jau savo laukų. Ne, aš jau juokauju, namo tai buvau vartu. Galvoju vis apie tai. Nes turiu kaip ir nuspręs, ką aš darysiu po to, ar skrisiu namo, ar vis dėlto minsiu namo, tai vis pagalvoju. Rytais labiau noriu mint namo, vakarais labiau noriu skrist namo, tai pasižiūrėsim. Aš šiaip artėjau į kažkokį tai kaimelį,
nei kažkokį, į tą, kur vakar filmavau, buvau pastatęs taip kamerą ir pravažiavau pro ženklą in sun, in rain, in snow, Aviemore, man atrodo, taip buvo. Ir aš toje vietoje galvojau, kad ten rašo ne Aviemore, o Achieve More. Ir galvojau, blemo, kokia gera mintis. Ir nufilmavau ir tą kadrą, ir prisifotkinau. Ir tik po to dar kartą kažkaip dėptelėjau Aviemore, palauk. Kažkaip raidžių trūksta. Žodžiu, smegenys mato tai, ką nori matyti. Ai, tai užsilelekinau ir taip ir nepasakiau, ką norėjau pasakyti. Tai žodžiu, mintis yra, kad tam Aviemore reikės ko gero staptelti papietauti. Nes jau kaip ir praalkau ir kaip ir jau ir metas tam. Tai va, tai važiuojam, pasieksim ir bandysim surasti kažkokią vietelę, kur užkas. Klausimas, ar tiesiog į parduotuvę nueisiu kažką nusipirksiu, ar kur nors prisėsiu, ką nors šilto suvalgysiu. Iš vienos pusės visai norėčiau kažko šilto, kai toks oras, iš kitos pusės labai tingiu sėdėt, laukti ir taip toliau. Toks man kažkoks tai norisi mint šitoj kelionėj, netipiškai man. Kaip tik įvažiavau į miestelį ir pamačiau iš karto tai, kas man visai imponuojančiai atrodo. Vadinasi The Barn. Kaip išvers The Barn? Tvartas. Čia toks jau ūkiškas sumuštinukas. Su lošinukais. Aš šiaip skanu, maniau, kad prašovau, bet nemanau. Šaunia vieta, šauniai pasidėjau, sušilau. Dabar išėjau iš karto šaltą pasidarę, tai dabar reikia iš naujo sušilti stipriai minant. Ir jau tai tiesą pasakius kaip arklys, suvalgiau tą burgerį, bet vėl, tas burgeris aš nesuprantu, kodėl jie vis tai daro be jokių salotų. Nei pomidorų, nei agurkų, bet salotos. Vanda ir mėsos krūva. Aišku, gal geriau mėsos krūva negu dabar, bet aš vis tiek norėčiau daržovę. Tai jo, nu tai žodžiu, tai tas burgeris ale, sriubytę daržovių, ačiū dievui, kad jau daržovių buvo kažkiek. Jo, ir tada vieną pyragą, o po to pasiėmiau dar vieną pyragą. Tai pririjau kalorijų, dabar deginsim jas. Regis, suradau kažkokį tai tiltą. Gražu šiaip tiltas, nieko nepasakysi. Bet daugiau apie jį nieko nežinau. Čia kažkokiam tai miestelėje tiesiog pravažiuojant, pamačiau tiltelį. Sustau, paveikslavau, važiuoju toliau. Tokie keliai yra patys geriausi keliai. Nu va, štai su šituo moj realiai ir pasiekiau šiandienos tikslą. Nes čia yra toks ežeras, pavadinimu moj. Ir nuo jo čia man lieka iki Inverneso, kiek 20 km.
Tai mano planas buvo privažiuoti čia. Čia liktai mačiau, kad yra kažkokių miškelių, kur gal galima bus įlysti kažkur. Pernakoju. Ir tada jau rytoj tiesiu į Invernesą. Bandau tvarkyti kompą ir turbūt darausi pailsėdienį. Tai tokie planai, dabar tik klausimas, ar pavyks surasti normaliau kažką, tai kokią nors stovyklavietę šiandien dienai, nu ar šiaip ką nors. Denelė tai tokia, nuobodybių nuobodybė, galiu pasakyti. Jeigu jums atrodė nuobodu, tai man atrodė nuobodu kvadratu. Tokia, nežinau, nu kažkokia tamsi, apsiniaukusi. Vaizdų gražių kaip ir irgi nelabai buvo. Tokie labai lietuviški visi. Tai nežinau. Kol kas tos Škotijos aukštumos nekeria ir aš jau šiaip nelabai ir matau. Čia ką, tipo aukštumos. Kiek tas kalniukas 100 metrų, 200. Žodžiu, Algirdas bamba. Eilinį kartą jis ir vėl bamba, jam nieks neįtinka. Vaidėjau tuo takeliu, ten tai be šansų man nusileisti. Ta prasme, nusileist gal nusileisiu, bet pakilt tai tikrai niekaip. Nes ir beprotiškai statu, ir beprotiška dumblynė. Ar paeisiu dar kažkokiu tai menomu takeliu. Gal nebent čia kažką tai galima rasti. In front of the house is like a track along the top. Aha. I don't know, I've never, we go along and then we cut down. Yeah. But it may, I don't know, it may be somewhere around there, but I've never gone that far on. Okay, I'll look around. If it's wild camping, if it's a campsite, I don't know. No, for me, wild camp is, yeah plenty. But if, that is, it's treacherous on foot. No, I just looked at it, impossible. It's, yeah. It's almost impossible, but it depends how wet it's been. I mean, I can go down, I won't be going up. No, you'd have to, I mean, if you find somewhere to leave the bike. Yeah, but safely. That would be problematic because you'd have to take all of my stuff. And, I don't know what's down there because I've never been. You just go here and swim. And, okay. Nu ką, moterytės nieko gero nepasakė, pasiūlė čia kitą takelį tokį, bandau juo važiuot, bet čia beprotiškai šlapia, tai jo, ir bent jau pagal žemėlapį, tai jis niekur įdomiai nenuveda, nu bet to pasižiūrėsim. Na, kiek matau, tai čia potencialiai nebent tiesiog ant šito keliuko, bet aš nežinau kodėl, bet jisai visas pažliugęs. Apskritai, visas miškas yra pažliugęs. Tai, nu, taip labai nefengšui būtų. Važiuojam toliau. Kažkokį dar takelį bandau juo paeiti. Čia jau toks iš serijos, kur irgi vargo vakarienė būtų nusigabent, bet dar įmanoma. O kaip čia prie tą ežerą prieinama, nesuprantu. Kaip ir teoriškai čia tilptų palapinė. Nežinau, toks ifi, tas takelis, ypač jeigu dar naktį palytų, tai aš bijau, kad aš atgal nebepakilsiu. Nu, aišku, galiu nusiimti daiktus. Šiaip va vieta, tai tikrai faina atrodo. Jeigu nebūtų taip šlapia, tai sakyčiau tikrai 100% varau. Ir čia tos vietos, nu tai taip, jau jeigu kažkas eis šituo takeliu, tai turės prasibrauti pro palapinę. Nu bet nutilptų, ten praėjimo vieno nedaryčiau. Arba, nu taip, nu kažkaip sakyčiau, į viršų gal net lengviau pakilau, negu į apačią nusileidau. Tai gal ir galima bandyti. Thank you.
padariau tai. Įlindau. Negaliu sakyti, kad tai buvo mano kažkokia tai didelė svajonė, bet kaip vieną iš tikslų tokį turėjau, įlysti į tikrą škotišką lochą. Ir jo, ir įlindau irgi tokiom sąlygom, kur tikrai ne pačio švelniausias, nes ir vėjo yra. Temperatūra apie 10 laipsnių, tai tikrai nėra šilta. Ir jo, šiaip būtų buvę viskas normaliai, bet dugnas žiauriai, žiauriai akmenuotas ir dideli tie akmenys, jie jau kliūna kojos, galvojau, kaip aš čia įvirsiu į tą lochą, visas būsiu kaip lochas. Tai va, tai padariau. Negaliu sakyti, kad buvo labai grakščiai. Ir kita problema, kuri ištiko išlipus, tai kaip matote, skryblius ant galvos, moškės belenkaip čia puola. Nu, bet tą galima buvo numanyti, kai čia tiek drėgmės. Vėjukas čia neypatingai užpučia ant kranto, tai jau kankins mane. Na, bet nieko. Turim padarytą dabar, jo, vakarienę. Ir lysiu į palapinę turbūt, nes, sakau, čia nelabai prisėdėsi šiandien, gaila, nes turime ganėtinai gražų vaizdą. Šio šventės progą nusprendžiau, vėl pasidarysiu greinlį ir pasidarysiu arbatėlės, šiek tiek sušilt. Lema, atsisėdau ant šlapio žemės, kad apsiauti kojines ir visas užpakalis dabar šlapias. Neturiu kitų kelnių, turiu su šitom būti. Reikia išdžiovint, reikia gal ant primusų atsisėsti. Nemo šalta dabar iš ežero išlindus. Būtų protingiau eiti tiesiog į palapinę ir sėdėti joje, bet taip norisi pabūti tam lauke. Nes per dieną neprisibūnu, žinot. Visą dieną sėdi prie to kompo. Tai po to į vakarą jau taip norisi pabūti, žinote, tam lauke. Tai va, mes čia valgysim kokos nuts, curry, ochris. Jau valgėm kažkada, tai brots. Neatsimenu, tiesiog sakius, patiko, nepatiko. Bet man rodos, kad šitie buvo geri. Jo, man rodo, kad šitie buvo geri. Tai labai gerai. Nes tikrai labai noriu skaniai ir šiltai pavalgyti. Šiaip čia yra šilta. Kaip gerai rankom, ojejai. Neišėina taip valgyti, teks nusijimti. O, dienos šviesa atsirado. Tai kągi, tuo šią dieną turbūt ir pabaigėme. Jo, buvo tokia nuobodoka diena, bet bent jau su smagiu finalu. Tai tikiuosi, kad rytoj tikrai nebus įdomesnė diena. Bet rytoj tikiuosi, kad pavyks ten su tuo kompu galiausiai susitvarkyti. Nu, būtų faina, jeigu jie atgaivintų. Ne visai tikiu, bet tikiuosi. Tai va, tai žodžiu, tai ačiū už jūsų dėmesį. Ir pasimatome rytoj. Ate. Aš mėgavusi ežero vis tam.